biškį pasikeisim valiutos, kad turėtume už taksą susimokėti. Kursas nėra labai stebuklingas, bet paskui pasikeisim mieste. Kiek gavom instrukcijų. Sakė, reikia šitos taksus imti, jie pigesni. Neimti jokių ten, kas stovi prie durų kviečia, bet nusileisti į apačią. Galvenais mierīgs debesis. Jo. Einam, ieškosim, kur nusileisti prie patinių taksų. Šiaip ne taip radom, kur nusileisti į apačią. Einam, derinsim kainą. Nedaudz pagriezieties pa labi, pēc tam nedaudz pagriezieties pa labi. Atvažiavom į mašinų nuomą. Čia esame įsinuomavę džipuką su palapyne ant stogo. Ir bomžausim dabar. Tai negalim prasiskambinti. O, kažkas atidarė duris, įeisim tai. Hello. Ne vidų patekom, bet ofisiukas kol kas tuščias. Šiaip biškį valandą per anksti atvažiavom, bet palauksim. Kadangi tik tai vieną matau su palapinė ant stogo, tai bandysiu spėti, kad šita ir bus mums. Kitas be. Važiavam prekybos centrą. Maisto nusipirkti. Nedēļai. Ja, kad kalnuose būtų ko valgyti. 5 žvaigždžių viešbutį. Nes kalnuose parduotuvių nebus. Nueinam žiūrėsim, kaip čia jau mane apsiperkama. Gal žarnu, gal kojikį. Smadzenītes. Smegenų biškį. Ką griebsim iš šitų? O saldumynai. Čia smalyžiam tai rojus. Ko tik tai nori. Sakau, biškį ryžių nusipirksiu pakelį. Tai va, maišų dydis. Nu, biškį prisikrovėm. Vienai dienai. Ir vis mažai. Žmona už kroviką. Nes aš neteisingai sudėsiu. Ir va, įdomumo dėlį čekis. Tokia ilgio. Ir jeigu mes pasižiūrim į jų PVM-ą, tai matom, kad už tą viską sumokėjom 54 realus. Mums vēl ir jāpār. O PVM-as nulinis pusė sumos, kitai pusė žiūri 5%. Tai. Va taip. Pilamės benzą. Va, įdomumo dėlį. 0,239 realo už litrą. Tai čia gaunasi apie 50 euro centų. Žmona surado vietą, sakė, čia bus graži vieta pavalgyti. Nu ką, žinau, gali graži. Kažkoks gyvatynas biškiai. Ir kur mes čia valgysim tose džiunglėse? Va,
Va, kokį spotą žmona surado. Pavalgyt. Šiukšlynė. Nu, kai šiandien šiukšlyns? Šiukšlyns kažkoks. Protams, cits redz tikai. Gerai, viskas tvarkoj. Sliktu, un cits redz Dėliok ten tas maistus. Es tā pateicu. Nu, pagaliau. Sustojam ant vakaro ir įsikursim čionai, nusprendėm. Vieta graži. Tuoj sleisi saulutė. O, palapinį išvyniojam. Žmona daro vakarienę. Dėlioja. Taip atrodo mašiniukas. Nu, tą palapinę stačiau pirmą kartą gyvenime. Nu, man užtruko kokį 10 minučių, nedaugiau. Nieko sudėtingo nėra. Žiūrėsim, kaip čia iš jos bus naudos. Biškį vėsiau paliko, diena buvo 35, o dabar 22, kaip čia užvažiavome. Bet mes esam užvažiavę į kalnus, į viršų. Ne karšta, dabar normaliai, diena buvo labai karšta. Nuovargis šiandien jau toks yra. Beveik antrą parą be miego. Naktį lėktuvė, bet ten nepamiegojom nieko. Tai jau batareikas nusėdė man. Noris pavalgyti ir biškį pakrist. O, kaip čia gerai paruošta. Wow! Nu ką, tu eisi valgyt? Vandeniuko. Gerai, tuoj, kai pavalgysiu. Ant kalno vėjukas yra, tai man jis patinka. Jeigu labai stiprus nebus, bus pats tas. Bet jeigu pradės daiktus nešiot, bus nekas. Žmona sako, kad man verda vandeniukas. Eisim daryti buljoną. Dar neverda, kodėl tu meluoji? Paklausies, verda. Pacel vāciņu, paskaties. Verda. Užsukime. Kur aš tą buljoniuką pasidėjau? Magi. Vištienus. Bomšpakį. Biškį karštimo. Šiukšlės į maišelį. Labas rytas. Kas čia vyksta? O manas brokasts. Saulutė patekėjo, bet dar šaltoka. Nav šalta, Biškį vėsų yra. nav visu. Nu dabar kiek? 12, ne, 13-14 laipsnių rodo. Silti jau var mest jau. Naktį buvo 12. Biškį skauda gerklę nuo kondicionierius mašinas. Nu, bet nieko nepadarysi. Tokia aklimatizacija. Latvijas sāls un Latvijas pipari melnie. Olas gan omānas. Jo, o mano kiaušiniai. Gerai, eisiu padėti. Kaip sekasi? Nu ko, Pusryčiaut? pastrādājam, nodevām darbus. Un tagad var turpināt vajag. Fainas vaizdas. Esam 2 km aukštyje.
Nelabai jaučiasi aukštis, bet tik tai vėsu naktį. Oškos bliauja. Oškos. Jo. Reikia tvarkyti palapinę. Plauti indus. Ir kažką veikti toliau. Vyksta užpuolimas. Vyksta užpuolimas. Vyksta užpuolimas. Tik į mašiną nelipam, hebra. Be, bus to be. Suvalgė visą mano saldumyną? Ne. Ramiai. Aizmirst šitą visam. Kur Nē, te? te nav plēs. O, kai jas duoda po kalnus. Žino visus savo tokius oškų spakainį. Atėjo viskas, surinka nuo stalo, kas buvo valgoma. Laiptais, kultūringai. Žino visus kelius. Važiuojam ieškoti nuotykių toliau. Žmona varta žemėlapius. Tikis kažką įdomaus surasti. Tai kur mes važiuojam? Kaip dabar tas vadinasi kanjonas? Adventure Snake Canyon Oman. Adventure Snake Canyon Oman. Skamba gražiai. Kai bus realybėj, pamatysim. Važiuoti 80 km, bet atrodo virš 2 valandų. Laukia karštis plus 30. Šalia rodo ežerą. Ant žemėlapį, jeigu žiūrim. Kaziņas teikt. Jo, bet po tą ežerą vidų oškas vaikšta. Visur sausa, visi išdžiūvę. O mane kiek ten sakė, kad lyja. Būna labai retai lietaus, tik tai gruodžio, sausio, vasarė, kovo mėnesiais, jeigu būna. Kova. Su kovo baigėsi, kaip dabar, bet čia viskas tuščia, čia nelašo nesimata. Tai va gal ten, tipo tam kanjone kažką pamatysim. Varbūt tās ūdens. Gal. Ar moci būtu ten forma? Nu, jo. Jo, nu ką, judam. No Tanuko tad ir 80 km. Pamatysime, kad čia susivėlės. Tarp kitko, su akiniais naujais. Kadangi žmona man akinius pamiršo. Ne, nevaino mane. Pamiršo palapinį ant stogų ir aš juos įlankščiau į vidų, nenoriu dabalankstyti. Tai gavau važiuoti partu nusipirkti už 1 eurą. Ne 1 eurus, daugiau. 1,8 realą, tai čia 3 eurai kažkur. 3 eurai, vat. Taip, kad kaip visą laiką kolekcionuojam akinukus. Jā, pēdējo reizi Mērhofenā pirki laikam. Nu, Austrijai tai brangus buvo. Kontrolės postas, policijos kontroliuoja, kad tik tai visi 4 varomi ratai būtų, kas važiuoja į kalnus. Paprastą mašiną neįleidžia.
vaga irgi turėtų būti. Tik dabar mašinos važinėja, o ten pasistatė mašiną. Einam pasidairysim, kas toliau. Matosi net riba, iki kur vanduo būdavo. Vau, galingai. Einam pasivaikščioti per akmenis. Per tą tarpą vėjas labai taip traukia. Bet gaivu, tokiam karštį gerai. Eurika! Radom vandenį. Radom vandenį. Pietumē tas laiks mazgāties. Ai, čia tokia mažutė balutė, man atrodo. Reikia paeiti iš tos pusės pasižiūrėti. Kiek daug čia to vandens. A, nieko čia nėra. Atsėd žemesnė vieta. Nu ja, einant ten toliau, tai dar rastum, aišku. Į aukštyn kilt. Bėgs tau nuo tavęs. Nu, numesk čia vieną bananą. Nu? Viņām te viss pieder. Kā var būt neīdomi kalni? Tu pasties katru. Klīns maliņa. Viss ir įdomus. Važiuojam ieškoti nakvynės vietos. O už lango plus 35. Karšta nežmoniškai. Kadangi nėra kur nusipraust, einu per išdžiūvusią upę, ieškau kokių balų. Ir gali čia bent biškį apsipraust, nes visas suprakaitavęs iš po dienos. Bet va, viskas ant tiek išdžiūvę. Einu per upės, pamėginsiu parodyti per upės vagą, ir kas yra iš upės likę. Jau nieko gero neradau. Tada einu atgal. Ten porą vietų buvo tokių, kur gali buvo įlyst. Pabandysiu ten įlyst. Tikiuosi, kokia gyvatė neišlys, nes šiandien žmona į vieną lindo, tai pamatė gyvatę. Einu arčiau per šitą tarpeklį. Ten už to tarpeklio mašiną pasistatėm. Kempingausim. Va, ėjau.
Tai tokias vat paleikas galim surast. Bandysiu didesnį rast, o ten liktai matau biškį didesnį. Bandysime lyst. Čia tarpeklį vėjas didelis. Einu be mikrofono, tai nežinau, ar girdėsis. O. Čia ko gero gal bandyti. Gražiai atrodo. Arba ten toliau. Tokiais keliukais ir raitam. Skardis kosminis. Tuo keliu dabar reiks pakilti va tenai, man atrodo, į viršūnės. Status labai pakilimai bus, nes vakar šito keliu mes leidomės į apačią. Iš 800 metrų į 2 km aukštį. Varom. Sugalvoja, kad važiuosim toliau. Nu, princesė pasiruošė? Galima eit. Galima eit. Mašinom negalime važiuoti. Tik vietiniam. Bandysim kojam pasivaikščioti. Ligoninė viršui. Graži palmių terasa. Grįžtam atgal, nes dress codes netinka, pasirodo. Reikia gerbti vietinius. Turbūt keliai uždengti. Aš einu su šortais, vilksiu kelnes, nežiūrint, kad plus 31. Ir žmonai pečius reikia paslėpti. Antras dublis. Dress codas pakeistas. Ne dress codas, bet drabužiai pakeisti. Nusimau kelnes ilgas. Žmona irgi va apsirengė. Į senovinį miestelį bandam eiti.
Lipsi? Čia. Jā, bet es gribu slow motion, tur pa tām pakāpnēm. O karštis lūpa. Ir dar laiptais lipt. Taip atrodo ši gatvelė. Biškiai apgriuvus, bet čia atseit senovinė. Senovinis miestelis. Vau, kaip čia aukštai. Kačiukai ilsisi pavėsyje. Miau. O mes laipėjom. Kalno viršai ligoninė, kur iš apačioj nufilmavau. Gražiai atrodo. Girdžiu vištas kudakuoja. Leidžiamės ją pačią to keliu. Lipam žemyn. Aukštyn žemyn. Nu, čia kaip mašinas važiuoja, aš nelabai suprantu. Čia nėra kur mašinom važiuoti. Pasieklis galim greit. Čia. Čia. Bet važiuoju, namai seniai apgriuvę, bet filmavimo kamera stovi. O, filmuoja. Ir ne ant vieną namą jau pastebėjau. Nu, norėjom užlipti šitą kavinę viršų. Bet pasirodo uždaryta, nes Ramadanas. Man sekasi atvykti į arabų šalis, kai yra Ramadanas. Dėl to ir ne jokių turistų nieka nėra, mes čia vieninteliai turistai. Ura! Jo. Vieningi special. Nori į restoraną, lauk vakaro, kol nusileis saulė. Taip jau čia yra. Nieko nepadarysim. Bado nenumirsim. Turi maisto patys įsidėję daug. Tai važiuosim, kur pasigaminsim. Tik pasiekt mašiną reikia. Irgi ateina. Ką tik buvau pašventintas vabzdžių įkandimo. Man atrodo, kad bitė ar iš tų. Atskrido tiesiai jau įlinda, kai jis segė. Dabar jaučiu kaip pučias. Nu, kur einam? Palmių plantacija, kanalai vandens. Kur? Driežai. Gerai, kad nors čia biškį pavėsis. 25 minutės eiti iki kažkokio taško. Čia pas jos va tie kanalai padaryti taip, kad jie surenka tą visą vandenį, kas teka iš kalnų po lietaus ir pakreipia ten, kur reikia. Kada reikia uždaro su akmeniu su škurliu kokią griovelį, kad jis kitur tekėtų. Wow. Skardžiai didelį. Kažko, žmona sako, primena rondą Ispanijai. Galbūt. Biškį smirda, nes degina tų
nulaužtas palmės, palmių šakas. Wow. Tik tai vienas žingsnis mus skyrė nuo tenai. Šajā, lido. Nemandravok, nemandravok. Nu kā citu lec no klinta? Tegu šakiniai, bet jie parašiutus Citiem turi. ir viena reize. Nu, lipki viršų. Citi vairāks reiz no. Gražiai viskas atrodo. Nėra labai jauku. Prie krašto būt. Lėkti vandens prie jo. O, reiks atsigaivinti. Tu per kraštą stovi. Biškai atšaldyti įkandimo vietą ausį. Kad netimtų. Tai va, vėl toks pats skraida vabals. Bitė. Nu va, visur tie kanalai padaryti. Vandeniai. Ir va, kai reikia, va, paima užkiša, kad ten neįtų, pildytus kitur. Ir taip viską laisto. Dėl to ir žalia čia. O šiaip sausa. Grįžom prie mašinos. Karšta. Važiuojam toliau. Į kalnus, kur vėsiau. Jā, miljonu skatiņš. Nu ko? Nevajag pat Ameriku. Super, duper. Nu, ko teiksi, vīrs? Brr. Vai tad brr. Nejauku. Amerika. Grand Canyon. Forši. Un reku, redzi lejā ceļiņš iet, tad pa to arī iet. Jā. Pa turien mēs arī esam. Atbraucām uz Valkaniju valku Pradžu. Nu, gulēt laikam te nesanāks, vajadzēs cik tur braukt.
Bet nekādas norādes, kur kas pats ej un eksplorē. Kaziņu guļ pie ritiņiem. Nenobrauc kādai. Labi, let's go. Va, koks puikus spotas. Žmona sugalvoja, kad va, ten reikia prisiparkuot, kur jin stovi. Ant pačios skardžiai reikia, kad aš tą mašiną pastatyčiau. Oi. Saulrietis tu. Jo. O tokie čia vaizdai. Pagaidām saulīt. Nu gerai. Bus geresnė. Žmonas nors man nesakyms, ne? Gerai, kad ten dar nepaprašė, kur nors prisiparkuoti. Dar negana prisiparkuoti, dar reikia atbulom. Nu, pabandysim. Ai. Tai. Svarbiausia, čia akmenų daug aštrių. Taip. Kažkaip taip. Paskui taip. Paskui taip. Svarbu į bedugnę nenuvažiuot. Taip. Nes dar reikia lygiai padėti, kad galėt gulėt. Nu, ar bus gerai, poniai? Gerai ar ne? Negerai, dar reikia arčiau, ne kraštą. Nu, dedam arčiau tada. Nu, saka, kad gerai. Kažin, kaip Hebra sakot, ar reik plytgalių dėt kokių ar ne aparatais, kad naktį neišvažiuot. Tai dabar supras, kad čia tiesiai stova, netiesiai. Vos gera. Nu ką, pakuosimės toj stalus, bet to kaip atrodo po šios dienos kelių mūsų mašinėlė. Vien dulkės. Tokios smulkios tos dulkės kaip miltai. Čia gal neblogai bus. Pasistatyti staliuką, kėdutės. Nu, svarbu ten, vat, neit, nes ten bus finišas tavo šio gyvenimo. Tas pats ir čia. Tas pats ir čia. Nu, vėjo nėra, nenupus mūsų gal. Bet aukštis tai čia. Šiaip mes esam kažkur 2 kilometrų aukštį. Gerai, einam valgį daryti, nes noriu ėsti kaip nežinau kas. O, tarp kitko, ramadanas negalima valgyti. Bet mes tyliai ramiai, kad nei vienas nematytų. Pabiškį dėliojamės pietų stalą. Teisingiau popiečio stalą. O čia mums vyksta pagrindinės virtuvė. Bus bulguras su dešrelėm. Ant kanjonas skardžio. Sėdžiu, laukiu, kol atneš maistelį ir baidau ožkas. Reikėtų čia tau išlįst dabar. Ožka? Laukiu, kol maistelį atneš ir va, baidau šitos veikėjus, ožkas. Nu taip naglai lenda, tik nusisuki nuo stalo, čiapt, ką nors čiapt. Ėd viską, ką rand. Maišelius, polietilenius, žiūri, valga, servetėlės. Bet aplinkui taip lent, lauk, nutaiką momentą įgrėbi.
Pagaliau sulaukiau savo pietukų. Pasislėpiau sticharne, kad vietiniai nepamatytų. Ten kažkas biški dirba vietiniai. Karjeras. Dabar mes galim gyventi. Su tokiu vaizdu. Prisijungi ir maisto gamintoją. Patikrino pradžią, kaip aš pavalgiau, ar viskas gerai. Da pradėjai valgyti. Taip yra. Atsigavai? Kai pavalgau, atsigaunu. Gratiesim haką. Na, Vėl. kandidatas. O, prisistatė. Einam. Tuoj nustalą nukels ką nors. Tas bija viens mirklis. Taip, taikas. Saldo Ratais ein. kūciņu apēd tavējām. Nu, ko tu žiūri? Nieko negausi. Tik duosi, ką nors, tai net stos, tai visas būrys ateis. Išlinda galva, iškyšai skanuoj. Galvoja, kaip čia dabar kažką našvilpt. Nu to stalą. Ne velnia. Saugoma viskas. Pradžiai iškyšai 2 akės pasirodė tik. Dabar aukščiau palipo. Labas rytas. Sekančios dienos rytas ankstyvas. Išeinam į haiką. Patį sudėtingiausia ir patį pavojingiausia. O čia gali dar spėt išsikrauti užbėgti, jeigu labai kelnis pilnas. Ir bandom eit, kol saulė labai nekepina. Nes kaip užkepi saulė, bus karšta. Einam. Eina sau. Eini ir nenori žiūrėti dešinę. Nes ten bedugnė. Dar porą turistų sutikam. Šiaip Ramadanas tai labai mažai turistų. Praktiškai nėra. Tai va vienas vyrioks iš Prancūzijos. Sakė, žino Lietuvą, nes saugo mūsų dangų su Rafale lėktuvu. Tai suprato pilotas arba iš tos grupės. Ir vieną moterėlę. Kiek supratau, Rusija gyvenant Ispanijoje. Tai va žingsniuojam tą keliu. O čia jeigu nori biški taip. Daugiau ekstremų, daugiau nuotykių. Žingsniuojam. Va jau kažkam šil pradėjo darytis. Taip tas takelis veda. Palei kraštą. Pasivėjom žmonės. Čia jau reikės kažkaip. Ja. Čia jau reikia kažkaip keberiaukštis. Žmonas rado kitą taką. Ten paprastesnį. Pabandom per jį pereit. Tualetas. Kely. Jeigu ką prispaudžia. O šiaip va keliukas va ten taip ir eina. Tuk. Palei tą skardžią kraštą. Nežinau, ar matos. Na, einam pažiūrėsim ofisiuks kaip atrodo.
Užrakinta? Nebūs, lēns. Nebus. Ofisiuks užrakins. Kiek čia? 500 kapeikų kainuoja vietinių. Nu, 50 eiro. Bet tu kaip čia įmeti, o kaip raktą gauni iš kur? Nelabai. Tas ir viņi izņem naudu droši vien no turienes. Aha, nu jo. Nu, judam prieki? Jā, varbūt tās grupu foto. Tur nav tā mašīna. Bet kā, Gali būt. Nu, eisim pažiūrėsim. Kažkam nelabai kokia pabaiga buvo. Pabandysim prieiti. Nepasisekė. Kažkam juodai nepasisekė. Gal kam dalių? O ten nuo to skardžio. Kažkam labai nepasisekė. Dabar čia statu labai. Vau. Tai kiek čia krito iš ten? Aukštas. Vau. Motors kažkur turėtų būti. Ai ten, ten motoras guli. Variklis guli ten. Ten tikriausiai kažkas nakvoja taip kaip mes, ar ne? Ir rankinė neužtraukė. Vėjas nupūtė, sakai. Iš ten taip. Palei kraštelį ateinam. Oi, ne, meluoju. Aukščiau biškį tuo takeliu. Gali eit. Taip ir vingiuoja palei patį karštelį. Vau. Tas, ne, čia jie pačia reikia leistis. Nu, nafik. Nu, žingsniuojam jau kiek. Valandą 5 minutės. Sužemėjom 200 metrų, bet nuėjom 3 kilometrus. Vienas man iš tų haikų, kur regėjimo laukas labai susiaurėjęs. Nes žiūri tik tai tiesiai į tą kelią. Pasuki galvą į šoną, pradėt galvą suktis nuo tokio aukščio. Jei kažkaip net nenori tą galvą sukti į šoną. Saulė kepin iš dešinės, kai grįžinėsime bus iš kairės. Tai nudegsim vieną ranką, paskui degisim kitą. Parėjom senovinį kaimelį. Aš bandau įsivaizduoti, kaip čia galėjo kas gyventi ir kaip čia ką atsinešti, nebent oškos čia ateidavo pačios. Ir iš jų gyvendavo. Dabar aišku jau čia nebegyvenama. Čia dar toks takelis yra papačioj. Iki tenai, ne? Ar dar biškį toliau gali paėti? Nu, einam, pažiūrėsim tą kaimelį. Tararam. Jau kaimelis. Kažkada buvo prieš daug 100 metų gyvenamas. Va. Ką? Tolait. Reiks paskui pasigūglinti arba ChatGPT paklausti, kiek metų čia galėtų būti šitam kaimeliui.
Toliau paėjus darbą toks vat. Mini kaimelis negyvenamas. Bet toliau jau kelio nebematom. Va. Noriu atkreipti dėmesį, kaip turi atrodyti super turbo hikingo mylėtojas, vat, kuris eina į super sudėtingą haiką. Kai kepina saulė, nereikalinga jokių ilgų rankovių, ilgų kelnių ir su turbo tapkiam. Jā, tu esi paskatījies ar kādiem vakariem staigāt vietēji. Ir pereisit per visus kalnus, jeigu taip paeisite. Pavis vēl pat. Grįžinėjim. Nebedaug paliko. Nepilnas kilometras. 7,5 kilometro pirmin ir atgal. Kiek laiko užtrukom? 3 valandas. Panašiai. Karšta, noris gert. Ir noris susiras dušą. Aš atrakinau. Noriu susiras dušą. Bet dušą, aišku, nesusirasim. Turim tokį portatyvinį dušą. Reikia pavažiuoti, kur mažiau dulkių ir nusimazgoti. Visą šlaps. Kiaurai. Gelbėja biškį debesėlį, kur užstoja saulė. Ne taip kepina. Kiek mes turim laiką? 10 valandų. Išėjom 7, po 10 jau. Kadangi gerai niuchinam, reik dušą. Bandysim nusipraust. Tas biks jau tev var vajadzētu. Aš paskui šūdus. Čia tik žiūrėk, aš nežinau. Taip, viskas žiūrėk. Taip, bet jeigu čia yra užlaužta, čia reikia spaudyti. Vai kājas piereiz? O, koks sūrus vanduo. Sūrus? Nu, prakait. Nu, pilant pažasties. Ar galvu tajā šitajā te riepā. Kājas balts kā nāve, Jēzus Marija. Kur esmu? Viss ap nugurtu nenomazgā. Nūris? Kaip dar nūris? Nu, tas ir nāk no otras puses. Aš negaliu pasiekt. Jūs kur aš lapi. Citus uzvilks. Gerai. Viss uzreiz pārš. Atsigā. Dvielas kur? Kiek mes naudojam vandens? Litrą. Su litru galim 2 žmonės nusimazgoti. Bet šodien vajag uzpildīt.